Labai diktatūra klauso. Labą dieną. Norėjau pranešti, kad negalėsiu ateiti į darbą, nes mano žmona numirė. Nu labai užjaučiu. Aišku, ne, galit neiti, žinoma. Viso gero. Bam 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 bam. Greičiau. Make him the cutest that I've ever seen. Bam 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 bam. Adolfo Hitlerio kalbų maratonas. That's my shit. Man, bet reikia eiti darbą šiandien. Give him two lips like roses and clover. Bam bam bam. Then tell him that his lonesome nights are over.